Eimantai, kuo labiausiai domiesi? Gyvenimu. Nuo kada pradėjai žaisti krepšinį? Nuo ketvirtos klasės tikriausiai. Koks tavo ūgis? Dabar gal palei du gali būti metrus, nežinau tiksliai. Kada pirmą kartą įdėjai krepšį? 10 klasėje technikoje dar. Traumų esi gavęs? Esu. Šoną baučiu susimušęs, tai dabar kaip einu brašką koją. Paskui koją 2 kartus buvau pasitempęs. Tai mėlyna buvo. Visko pasitaiko. Gerai žaidi krepšinį, tačiau krepšinio pačiu nesidomi. Nesidomi nei kiek. O kas žaidžia Žalgiryje ryte? Nežinau nieko. Žinau gal tik kokius 3 krepšininkus. Jasaitis, va, Valančiūnas, Sabonis. Daugiau nelabai ką ir žinau tiksliai. Dažnai plaukioji? Kaip šilta, vanduo šiltas. Plaukioju, maudausi, slėpiuosi. Turi draugę? Ne. Kodėl? Nežinau, pirmiausia gyvenimą reikia susitvarkyti, paskui pradėti ieškotis kažką, o čia kaip be ryšio čia ar darbą gausi, ar ne, tai čia irgi neapsimoka nieko ieškoti čia, nu merginos. Nesigili, kad gini dauguose, galbūt gyventum didmiestyje daugiau pasiektum? Nebent su krepšiniu, gal ir būčiau daugiau pasiekęs, bet čia tai įdomu gyvent. Ežeras, o laisvalaikio daugiau yra, nežinau, kaip miestuose tai. Gal va pasbrolis, tai ką buvau pas pasbrolį, tai vis prie kompiuterio būdavom ir viskas daugiau ten. Nelabai ką ir yra, nebent irgi ant stadiono neįti. O čia vasarą daugiau pramogos yra. Galvoji apie užsienį? Galvojau, bet tai reikia turėti ir į kur ten dirbti, mokėti dirbti. Nu ką, linkiu tau sėkmės, kažką pasiekti. Ačiū.